Kadangi mes visi atvykom iš skirtingų miestų, iš skirtingų mokyklų ir nei vieno nepažįstam, tai galbūt dabar susipažinsim. Tai aš esu Gabija, esu iš Vilniaus, man yra 10 metų, esu iš Vilniaus Gabijos gimnazijos ir atvykau čia su savo broliu ir viskas. Mano vardas Laura. Aš iš Vilniaus, esu iš Gabijos gimnazijos ir atvykau čia su savo 2 draugėm ir man labai patinka treniruoti savo šunį. Esu Dominika, atvykau iš Vilniaus, man 11 metų, esu iš Gabijos gimnazijos, atvykau čia su savo broliu, laisvalaikiu man patinka piešti, groti pianinu. Aš esu Saulė, man 10 metų, atvykau iš Vilniaus, atvykau su savo 2 draugėm ir laisvalaikiu mėgstu piešti. Aš esu Domantas, man 14 metų, aš esu iš Gabijos gimnazijos, esu iš Vilniaus, laisvalaikiu arba sėdžiu prie kompiuterio, arba einu į lauką su draugais, o šiaip patinka futbolas, krepšinis. Aš esu Ignas iš Vilniaus, man yra 10 metų, einu į Vilniaus Petro Vileišio progimnaziją ir laisvalaikiu būnu lauke, muzikos klausausi. Aš esu Adomas, esu iš Vilniaus, man yra 9 metai, lankau Vilniaus Šeškinės pradinės mokyklą, laisvalaikiu žaidžiu kvadratą ir lankau karatė. Aš esu Filipas, man 11 metų, aš atvykau iš Vilniaus, mokausi jėzuitų gimnazijoje. Man ir laisvalaikiu, man patinka užsiimti ekstremaliu sportu ir žaisti krepšinį. Sveiki, aš esu Mantas Krėjeras. Esu iš Jonavos, lankau Justino Vareikio pagrindinę mokyklą, o laisvalaikį statau Lego. Ir dar man 10 metų. Aš esu Rokas, esu iš Vilniaus, man 10 metų, lankau Ąžuolyno progimnaziją ir laisvalaikiu mėgstu plaukioti. Aš esu Rokas iš Vilniaus, man 11 metų. Atvažiavau čia su draugu, mėgstu žaisti laisvalaikiu, mėgstu žaisti krepšinį. Mano vardas Mantas, aš esu iš Vilniaus, man yra 11 metų, mokausi Vilniaus Ąžuolyno progimnazijai. Man patinka plaukioti bei šokti pramoginių šokių. Mano vardas Lukas, man 12 metų, aš iš Kėdainių, lankau ryto pagrindinę mokyklą, laisvalaikiu žaidžiu lauko tenisą ir domiuosi lauko tenisą. Aš esu Viktorija, man 9 metai, mokausi Pelėdos pradinėje mokykloje ir lankau dailę ir keramiką. Mano vardas Saulė. Aš esu iš Vilniaus, lankau Vilniaus Pelėdos pradinę mokyklą, labai domiuosi žirgais, joju su žirgais 3 metus, jau beveik turiu savo nuosavą žirgą, laisvalaikiu treniruoju savo šunį Rėją. Sveiki, aš esu Monika iš Vilniaus, lankau Vilniaus Pelėdos pradinę mokyklą, laisvalaikiu mėgstu skaityti knygas. Aš esu Sibilė iš Jonavos, man 9 metai, lankau Jonavos Justino Vareikio pagrindinę mokyklą. Laisvalaikiu žaidžiu lauke su draugėmis arba groju fleitą namie ir žaidžiu su savo šeškytę Britutę. Aš esu Aistė Kudarauskaitė. Lankau Kauno Juozo Urbšio vidurinę katalikišką mokyklą. Dar iš būrelių lankau muzikos mokyklą. Laisvalaikiu mėgstu dainuoti arba piešti. Mano vardas Greta, aš esu iš Kauno. Lankau Juozo Urbšio katalikišką vidurinę mokyklą. Man labai patinka piešti ir skaityti knygas. Aš čia atvykau su savo drauge. Man 9 metai.
Aš esu Liepa, atvykau iš Vilniaus, mokausi Petro Vileišio progimnazijoje. Man yra 10 metų, man labai patinka dainuoti, šokti, vaidinti ir viskas. Aš esu Monika, man yra 11 metų, esu iš Vilniaus, iš Simono Daukanto progimnazijos. Mėgstu labai piešti ir praleisti laiką su savo kate ir draugėmis. Aš esu Smiltė iš Vilniaus. Mokausi Pelėdos pradinėje mokykloje. Laisvalaikiu mėgstu skaityti knygas. Aš esu Viktorija, man 9 metai, esu iš Jonavos, lankau Jonavos Panerio pradinę mokyklą, mėgstu dainuoti ir piešti ir dar lankiau baseiną ir dainavimą. Aš esu Austėja, man 9 metai, esu iš Panevėžio, lankau Vilties pagrindinę mokyklą, man patinka skaityti knygas. Mano vardas Gabrielė, aš esu iš Vilniaus, mokausi Genio pradinėje mokykloje, mėgstu piešti, dainuoti, o laisvalaikiu skaitau knygas. Aš esu Emilė, man 9 metai, esu iš Vilniaus, mokausi Pelėdos pradinėje mokykloje, mėgstu laisvalaikiu plaukioti ežere, o žiemą slidinėti su kalnų slidėm, o rudenį ir pavasarį dažniausiai einu į kiemą. Aš esu Ieva, man yra 10 metų, lankau Vilniaus Petro Vileišio progimnaziją, labai patinka rašyti, kuriu eiles, žaidžiu lauko tenisą, darau odos rankdarbius, lipdau ir lankau chorą. Aš esu Ignas, man 10 metų, lankau krepšinį ir baseiną. Aš esu iš Kauno, savaitgaliais būnu kieme arba sode. Aš esu Jonas Januškevičius iš Jonavos, lankau Justino Vareikio pagrindinę mokyklą ir laisvalaikiu žaidžiu futbolą. Aš esu Liepa, man 9 metai, esu iš Jonavos, mokausi Jonavos Raimundo Samulevičiaus pagrindinėje mokykloje. Lankau šokius, tinklinį ir meno mokyklą, groju su pianinu. O laisvalaikiu labai mėgstu žaisti su savo šuniuku Bora. Aš esu Eva, man yra 9 metai, aš mėgstu labai šokti ir aš lankau šokių būrelį, aš lankau Raimundo Samulevičiaus pagrindinę mokyklą ir laisvalaikiu mėgstu eiti į lauką. Ačiū, kad prisistatėt, o dabar siūlau išsirinkti komandas, tai būtų žalieji, mėlynieji ir raudonieji. Tai galbūt pakelkit rankas, kas norite būti raudonųjų vadu. Aš. Gerai, žaliųjų. Aš. Gerai, ir mėlyna. Aš. Aš jums dabar kiekvienam iš vadų išdalinsiu juosteles ir jūs pasirinksite, kas bus jūsų komandose ir kiekvienam iš komandos narių duosite vieną juostelę. Domantai, tau raudonas. Tau mėlynas. Ačiū. Taip, o čia tau žalias. Mes greiti, mėgstame sportuoti visi. Jei sportuosim mes visi, būsime labai sveiki. 1, 2, 3, riešutų būrys. 3, 2, 1, prinokęs jis kiekvieną. Taigi, sveiki nerealieji. Štai mūsų pirmoji rungtis – bėgimas su lastais.
atstovavusi Gabija. Kita nerealiųjų komandų užduotis – sugauti triušį. Dėja, užduoties nei vienas komandų kapitonas neįvykdė. O iš tikro, kiškio neįmanoma pagauti. Taigi, kita užduotis – reikia supinti mergaitėms kasą. Lemiama užduotis, už kurią gali gauti net 5 taškus. Po sunkios užduoties šią kovą laimėjo žaliųjų komanda. Nu, nežinau, ar čia buvo tikras laimėjimas, nes man nelabai atrodo, ar jis tikrai buvo, ar tikrai jis matė ar nematė, bet man nelabai atrodo, kad jis, kad jis matė, tai man labiau atrodo. Nemačiau aš per jokią skarelę. Tikrai buvo tvirtai užrišta. Aš nieko nemačiau. Nu, kiekvienas turi savo nuomonę. Galvoju, kad tikrai ta pergalė yra tikra. Aš galvoju, kad tai nelabai sąžininga. Nu, nežinau, nes matėsi, kad kitose komandose ten, mėlynuosius, tai vadai ten taisėsi ten tos karas. Nemanau, kad mes sukčiavom, nes aš tai nežinau nieko. Manau, kad lemiama rungtis buvo su vadais, kad čia pralaimėjo, visiems atrodo, kad pralaimėjom tik dėl vado, bet man atrodo, kad mes visi buvom viena komanda ir visi pralaimėjom. Kiekvienam, aišku, kiekvienas norėtų, kad jo komanda laimėtų, kiekvienas taip galvoja savyje, savo širdyje, kad jie laimėjo. Manau, kad mes irgi tikrai padarėm, daug ką. Dabar mano komanda yra linksma. Turbūt jiems tas pralaimėjimas kažkaip ir nelabai rūpėjo. Pirma mano stovykla su nakvynė ir tai yra labai nuostabi stovykla. Turbūt niekada tokios nesurasčiau niekur. Man ji patiko ir gera vadovė ir ypač labai skanūs spagečiai. Aš labai linkiu visko, ko geriausio kitose stovyklose, bet manau, kad čia buvo pati geriausia.